Nuo centų plyšta kišenės, juos belieka tik kolekcionuoti ir laukti, kol panaikins iš apyvarto, sako kalbintas vilnietis. Kaip jų panaikins, tai mes jį priduosim už bronzą. Ar už varį, jie iš varių. O mes tada priduosim į šitą, į Černietą. Tai o šį prekybą neišleidžiat, centų dviejų? Žinot, ne, pas mane kortelė, tai aš pastoviai patogiau, žinot, kad pensijų nereikia jau skaičiuoti, ten šito smulkmenos, žinot. Nu, aš šitų gal, namuose gal kokį 10 eurų tiksliai bus. Ir po vieną, po du, po penkias, po tokias. Nu, geriau būtų, kad panaikintų, mano nuomonė, kaip pensininkų. Nu, vaikam gal, kaip pasakyti, žinot, bet kišenės plyšta irgi. Naujausia Europos komisijos užsakymų atlikta Eurobarometro apklausa atskleidė, kad daugiau nei pusė Lietuvos gyventojų pritarė 1 ir 2 centų monetų atsisakymui eurozonoje ir galutinės pirkinių krepšelio sumos apvalinimui. Mane tik nervina, kai būna 99 centai, va tas tai nesąmonė yra galėtų suapvalinti į mažesnę pusę kainą. Jeigu yra 9 eurai 99 centai, tai galėtų būti 9 eurai. Ir viskas. O šiaip centų nereikia, jo, manau, gali jų naikinti. Nereikia šitų centų, tikrai. Naikinkit. Apsunkina jūs? Apsunkina. Nereikalingi, žinokit, tikrai. Šiukšlės piniginiai. Kol sukrapšto, čia dar jeigu žmogus senesnis, jeigu dreba ranka, kam jų reikia? Taupykim. Žiūrint rinkoje dabar nelabai kada nupirksiu už tą 1-2 centus, tai... Jeigu kažkam nuo to geriau, tai aš neprieštaraučiau. Sukantis apyvartos ratui, pinigus išleidžia Lietuvos bankas, vėliau jie ten vėl sugrįžta. Banko duomenimis 70% 1 ir 2 centų monetų į Lietuvos banką nebegrįžta. Gyventojai jų neišleidžia, todėl žadama 1 ir 2 centų monetų nebekaldinti. Ar pametamos, ar kaupiamos ir tokiu būdu išeina, kad vienkartiniams monetoms naudojami yra ištekliai jas kaldinti, transportuoti, tvarkyti. Taip pat, jeigu jos sugrįžta atgal į Lietuvos banką, jos vėlgi turi būti perskaičiuojamos, tai ir elektros energija, ir žmogiškieji ištekliai, ir laikas, tai būtų galima tapti ir tvaresnę visuomenę. 6 eurozonos valstybės Nyderlandai, Belgija, Suomija, Airija, Italija ir Slovakija nebenaudoja 1 ir 2 euro cento monetų ir taiko pirkinių krepšelio sumos apvalinimą. Visose eurozonos valstybėse šis klausimas yra keliamas. Vienos valstybės yra pasirinkusios sparčiau judėti, kitos dar galbūt vidui diskutuoja, trečios galbūt nieko nedaro. O vat žinom, kad Latvijai, Estai taip pat šiuo klausimu kalba. Į Lietuvos apyvartą išleisti 300 milijonų 1 ir 2 euro cento monetų. Sutalpinti tokį kiekį prireiktų 11 traukinio vagonų. Bendras monetų kiekis siekia 770 tonų. Arba tie, kiek sveria 5 mėlynieji banginiai. Didžioji dalis monetų pametama, o joms pagaminti ir tvarkyti naudojami ištekliai didina taršą. Monetų pagaminimas ir atgabenimas didina šiltnamio efektą sukeliančių dujų kiekį atmosferoje, o atsiradę gamtoje centai kenkia gyvūnams, sako įmonės žiedinė ekonomika direktorius. Jeigu tai būtų tik tai geležinės, monetėlės, tai nieko baisaus labai nebūtų. Bet jos yra parengtos variu, kurio esant didelį koncentraciją, jis yra toksiškas, toksiškas aplinkai, toksiškas gyvūnams, jeigu tai patenka jų virškinimo sistemą. Labiausia, manyčiau, yra šunims, kurie na, aktyviai viską na, gali bandyti ragauti, tai va čia yra, sakyčiau, didžiausia rizika. Bet jo, ir paukščiams, stambesniems paukščiams, kurie gali tas monetas praryti. Nenaudojamas 1 ir 2 centų monetas galima iškeisti atnešus į Lietuvos banką Vilniuje ir Kaune. Reporterė Domantė Slavinskaitė, Vilnius.